Pone ministre, kiek Lietuvai kainuos pasirengimas naujų gyvybės planų įgyvendinimo ir galima šiandien pasakyti? Ne, aš dabar nepasakyčiau, kiek konkrečiai kainuos įgyvendinimas. Viskas kainuoja. Tiesiog, jeigu mes norime sukurti, pavyzdžiui, tą patį tankų batalioną, vis tiek kalba eina apie milijardą. NATO sveikina valstybės skiriančias daugiau lėšų ir svarbiausia daugiau karinės galios priešakinio flango valstybėms, tai yra rytinio flango valstybėms. Vokietija pažadėjo dar šiemet pateikti planą, kada ir kaip dislokuos savąją brigadą. Netgi tas faktorius, kad kažkokia ta Vokietijos divizijos dalis artimiausioje ateityje bus dislokuota Lietuvoje, tai nereiškia, kad jinai gins čia Lietuvą. Jinai gali atsidurti prie Daugpilio, jinai gali atsidurti prie Tartu, o čia gali atsidurti tie patys kanadiečiai, čia gali atsidurti estai, čia gali būti atsidurti danai. Jeigu kai kalbam apie vokiečius, tai bet kuriuo atveju teks jiems svarbiausias vaidmuo čia Lietuvoje. Ar jūs turite, ministre, bent menkiausių abejonių, kad Vokietija atsitrauks nuo pažado duoto birželio mėnesį, kad ji dislokuos tą brigadą Lietuvoje? Ne. Neturit. Gerai, tai tada pasakykit, prašau, kodėl NATO viršūnių susitikime Lietuva mėgino pasiekti, kad tas klausimas iš dvišalio įsipareigojimo taptų NATO plano dalimi. Jeigu mūsų baimės ir suprantamos, bet aš taip suprantu, kad palaikymo mes iš kitų neturėjom, buvo visiškai vieni su šituo savo reikalavimu. Ir tai buvo tas mūsų, tas atsaklus spaudimas pasibaigė tokia visiška nesėkmė, tai buvo toks tarsi antras frontas. Pirmas buvo kova dėl Ukrainos narystės, kur mes irgi likom visiškai vieni. Ar jūsų požiūriu reikėjo tada tokio spaudimo, jeigu jūs sakote, kad neturite abejonių? Aš abejonių neturiu, mes pagaliaugi būtent viršūnių susitikimo metu ir su Vokietijos gynybos ministru buvom susitikę, apie tai kalbėjom, sutarėm laiką, kuomet jau konkretizuosim tuos planus. Prezidentas Gitanas Nausėda kritikuoja krašto apsaugos ministrą neva paviešinus riboto naudojimo informaciją. Po valstybės gynimo tarybos Arvydas Anušauskas paskelbė apie planus pasirašyti ketinimų protokolą su Vokietijos tankų Leopard gamintojais. Amerikietiški Abrams, Pietų Korėjos K2 ar vokiški Leopard. Lietuva renkasi tankus. Bet sprendimo, kokie tankai bus perkami, kada jie bus perkami, VGT nepriėmė. Mes pasirašysime ketinimų protokolą su Vokietijos gamintojų. Prezidento teigimu, ministras buvo per atviras. Mes susitarėme valstybės gynimo taryboje, kad laikomės nuostatos, kad dalykai, kurie yra riboto naudojimo ir turėtų būti riboto naudojimo, o ne pat išėjus tuoj pat skelbti Facebook'e. Pasak opozicijos, ministro retorika pakenks deryboms. Tie, kurie yra dalyvavę derybose, supranta, kad iš tikrųjų ne visuomet yra gerai viską iš karto viešai pareikšti. Kokius derybinius svertus? Derybos dar nevyksta. Nors esą derybos nevyksta, ministras neatsakė, ar bus kalbamasi ir su Abrams, ir su K2 tankų gamintojais. Karinis patarimas kol kas ne marsaeigis, o tankas Leopard. Šiuo metu išbandomas ir realiuose mūšiuose Ukrainoje. Taikos metu buvo iš tikrųjų manoma, kad čia yra pats geriausias tankas. Šitam kare pasirodė, kad jam trūksta modernizacijos. Mūšio lauke Ukrainoje pašautas vokiškas tankas. Pasak eksperto, dabar svarbiausias kriterijus – aktyvios apsaugos sistemos. Čia ministras paskubėjo? Aš nežinau. Bet žiūrėkite. Lietuvoje dislokuoti sąjungininkai ginkluoti vokiškais Leopardais. Pasak Anušausko, kol tankai atvyks į Lietuvą, gali prireikti ir 10-mečio, kasmetam skiriant po 200 milijonų eurų. Gal kitos politinės jėgos sakys, kad mums užtenka paspirtukų kariuomenėje. Nesiliaujant kontrabandinių balionų antskrydžiams, vyriausybė kitą savaitę ketina šalyje skelbti ekstremaliąją situaciją. Tačiau opozicija sako, pasienio ruože reikėtų griežtesnio režimo, nepaprastosios padėties. Tai leistų apriboti pašalinių lankymąsi pasienio teritorijoje. Padėčiai suvaldyti vyriausybė rengėsi įvesti ekstremaliąją situaciją. Specialistai apsprendė, priėmė sprendimą, kad vis dėlto ekstremalios situacijos padėtis ir forma
šiai dienai būtų pati geriausia ir aš įsiklausau į jų nuomonę. Tačiau opozicija sako, teisinį režimą pasienyje įvesti vėluojama ir pasisako už griežtesnę priemonę - nepaprastąją padėtį. Ekstremalioji situacija yra gana toks švelnus režimas, turint galvoje, koks tai iššūkis, o nepaprastoji padėtis tikrai atrištų rankas mūsų tarnybom, kovoti ant žemės. Pasak Anušausko, kol tankai atvyks į Lietuvą, gali prireikti ir 10-mečio, kasmetams skiriant po 200 milijonų eurų. Gal kitos politinės jėgos sakys, kad mums užtenka paspirtukų kariuomenėje. Tie, kurie yra dalyvavę dėrybose, supranta, kad Padėčiai suvaldyti vyriausybė rengėsi įvesti ekstremalią situaciją. Kokius dėrybinius svertus? Dėrybos dar nevyksta. Nors kol kas nėra aiški suma, kiek tankų norima įsigyti, tai kainuos spėjama per milijardą, o gal ir daugiau. Principiniai klausimai vis dėlto lieka tie patys. Iš tikrųjų, kodėl tankai ne Patriot, kodėl būtent Leopardai. Galima ginčytis dėl jų kvalifikacijų, beje, gaila, bet jų buvimas Ukrainoje atrodo nepasiteisina. Padėčiai suvaldyti vyriausybė rengėsi įvesti ekstremalią situaciją. NATO sveikina valstybės skiriančias daugiau lėšų ir svarbiausia daugiau karinės galios priešakinio flango valstybėms, tai yra rytinio flango valstybėms. Svarbiausioms savaitės politinėms ir ekonominėms temoms. Lietuvoje šią savaitę tokia tema buvo tankų įsigijimas. Gitanas Nausėda kritikuoja Anušauską neva paviešinus neviešą informaciją. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai sako, kad tokios informacijos paskelbimas gali sumenkinti Lietuvos dėrybinę poziciją. Ką rinktis? Savaitės pradžioje valstybės gynimo taryba būtent tai ir sprendė. Mes vertinom įvairias specifikacijas, mes vertinom skirtingus modelius, vertinom jų pajėgumą, kovinę galią ir kitus techninius dalykus ir parametrus. Gitanas Nausėda 2019-aisiais pats išbandė amerikietiškai Abrams. Tikrai tankas važiuoja kaip Mercedesas, taip lygiai ir taip gražiai, taip kad technika aukščiausio lygio. Ar Cadillacas, ar Hyundai, ar Mercedesas. Dabar prezidentas sako, Anušauskui reikia mažiau viešai atskleisti detalių. Pozicija sako, teisinį režimą pasienyje įvesti vėluojama ir pasisako už griežtesnę priemonę - nepaprastąją padėtį. Ekstremalioji situacija yra gana toks švelnus režimas, turint galvoje, koks tai iššūkis, o nepaprastoji padėtis tikrai atrištų rankas mūsų tarnybom, kovoti ant žemės. Rusijos gynybos ministerijos įrašas, kur neva sunaikinamas tankas Leopard. Nors Associated Press analizė rodo, kad įraše traktorius. Sraigtasparnio užfiksuotame vaizde 4 ratus turinti mašina, neprimenanti Leopard 2, kuris yra žemesnis, kad netaptų priešo taikiniu. Padėčiai suvaldyti vyriausybė rengėsi įvesti ekstremalią situaciją. Lietuvos parlamentarai pritarė tankų pirkimui. Krašto apsaugos ministrui Arvydui Anušauskui praėjusią savaitę pranešus apie planus įsigyti tankų, konkrečiai reiškiamą susidomėjimą vokiškais Leopardais, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai pareiškė, su tokiais planais supažindinti nebuvo. Anušauskas kartoja, prezidento pozicijos viešai nekomentuosintis, tačiau tvirtina įslaptintos informacijos neatskleidęs. Tai ne ta pati informacija, negrifuota informacija. Ir tiesiog dar kartą galiu pasakyti, kad jokios įslaptintos informacijos nebuvau paskelbęs. Kasčiūnas sako, visi pasirinkimai ant stalo. Mes kaip valstybė suinteresuoti, kad tas pirkimas sustiprintų mūsų gynybos pramonę. Kad tai būtų impulsas mūsų gynybos pramoniai. Padėčiai suvaldyti vyriausybė rengėsi įvesti ekstremalią situaciją. Ką rinktis? Savaitės pradžioje valstybės gynimo taryba būtent tai ir sprendė. Mes vertinom įvairias specifikacijas, mes vertinom skirtingus modelius, vertinom jų pajėgumą, kovinę galią ir kitus techninius dalykus ir parametrus. Kas yra slapta mūsų institucijoms ir politikams, tenka aiškintis viešai. Lietuvoje vis dar netyla krašto apsaugos ministro sukeltas triukšmas dėl informacijos apie vokiškus tankus pirkimo paviešinimo. Prezidentui paskelbus, kad krašto apsaugos ministras atskleidė riboto naudojimo informaciją, Arvydui Anušauskui vis sunkiau pagrįsti, kad
taip nebuvo. Ekspertai sako, kad Anušauskas galimai neviešą informaciją apie tankų pirkimus atskleidė vaikydamasis reitingų. Prokuratūra dar sprendžia, ar pradėti tyrimą ir aiškintis, atskleidė ministras neviešą informaciją ar ne. Jei būtų priimtas ministrui nepalankus sprendimas, tai jam gali kainuoti ne tik postą. Tektų trauktis, netekus leidimo dirbti su slapta informacija. Ekstremalioji situacija yra gana toks švelnus režimas, turint galvoje, koks tai iššūkis. Jokios įslaptintos informacijos nebuvau paskelbęs. Ministras tikslina, esą tai, ką atskleidė, buvo ne paslaptis, o tik panašu į slaptą informaciją. Aš negaliu dabar pasakyti, kad ta informacija, kuri buvo viešumoje, galbūt buvo panaši, galėjo būti gal panaši. Tai nėra kažkokia valstybės paslaptis. Nemanau, kad reikėjo į tas detalės veltis tokiai viešoj polemikoje. Gabrielius Landsbergis sakė, kad kalbant apie ypatingai jautrius nacionalinio saugumo klausimus, taisyklė viena. Jeigu gali sakyti mažiau, tai sakyk mažiau. O sutinkat su kritika, kad tu kartais per daug pasako? Sutinku. Kasmetams skiriant po 200 milijonų eurų. Padėčiai suvaldyti vyriausybė rengėsi įvesti ekstremaliąją situaciją.